Jo namai, tai labai labai gerai. Šiandien veda laidą Atėnė. Jos laida. Apie maistą. Taip, prašom. Sveika valgyti pavakarę. Tai čia pavakarė reiškiasi prieš miegą, prieš naktį. Kai pavalgai vakarienę, paskui dar namuose suvalgai kažką ir tada vakare labai vėlai. Bet man būna, bet aš valgau nesveikus maistus ir aš vėmiu. Man nesabūvė, kad aš vėmiau. Senam bute aš vėmiau ir apsivėmiau plaukus ir tėčio pilvą. O kas nutinka žmogaus pilvui, kad vemia žmogus? Smurta. Per daug žmogus privalgo ir dėl maistas suvirškina. Jam būna per daug maisto. Ir tada jis nori tą maistą kuo greičiau išleisti. Tai todėl tu vėmi. Jeigu nenustojęs vėmi, tai ten reiškia kažkas negerai. Jau reikia į ligoninę važiuoti. Aš, kai jau buvau darželį, aš irgi valgiau daug. Paskiau važiavau į orą, mane pradėjo pykinti ir mane tėtis pasiėmė. Gal beveik visą samtį primėjau. Vėmiau. Kuo skiriasi sveikas ir nesveikas maistas? Blogas maistas gali tau padaryti, kad tavo dantis būtų purvini, o geras, kad nebūtų. Nesveika maiste yra daug cukraus. Bet gali būti, kad suvalgai nesveiką maistą, bet gali būti purvini danti. Jeigu sveikas maistas, tai būna nepurvino dančių, būna labai nepurvinas. Ir jeigu daug prisivalgai blogų maistų, tu gali susirgti. Bet ne tik tai gali būti nešvarūs dantis, dar gali atsirasti skėlių. Gali net iškrist dantis. Nes galim, kai mes valgom saldumyną, tada reikia iš karto išsivalyti dantis. Kai valgai nesveika labai daug maisto, tai gali skaudėti gerklę ir neįsi darželio. Marija, nesveikas maistas skiriasi nuo saldumo, nuo surumo, nuo tiesiog šokoladinius. Tai tiesiog yra labai saldu, bet tai nesveika, todėl kad labai saldu. Saldi maistai kartais būna su daug cukrum. Bet braškės ir kriaušės irgi turi biškutį cukraus ir bananai, todėl kad jie yra saldūs. Bet vis tiek sriuba yra sveika, todėl kad ji yra normali, paprasta. Sriuba tokia skani, tai reiškia normaliai. Morta? Marija sakė, kad tas cukrus pasigamina, kai jis auga, nes saulė pagamina tą saldumą. Ta augalas dar išlieja savo ten, dar vanduo padaro cukraus trupučiuką. Visi žemėj mineralai, taip toliau ir panašiai. Ir bulvės būna saldus kartais ir mano mama kartais supjausto bulves ir įdeda į sriubą. Nežinau kodėl, bet vis tiek saldu, bet vis tiek saldu. Ar maistas gali daryti žmogų gražų? Gali. Agurkai akis labai gerai padaro, kad būtų gražios. Užsidedi ant akių, kartais užsidedi tokio kremo, arba užsidedi kaukę, užsidedi agurkus ant akių, atsiguli taip, va taip pabūni ir viską, nusiemi viską ir būna gražus veidas. Taip išlygina. Ir morkos gali padėti ir akims. Nes morkos gali, man atrodo, padidinti arba padidinti vaizdą. Ar gali maistas daryti žmogų gražų? Auga žmogus tada. Tiesa? Ir plaukai auga. Man labai dideli plaukai, nes aš kažkodis beveik ilgai nusistirpau. Ar būna maistas gražus, bet neskanus? Būna. Man nepatinka avokadas, bet
Man patinka avokadas, bet jis negražiai atrodo. Man agurkai negražiai atrodo, bet aš juos mėgstu. Ananasas negražus, bet aš jį mėgstu. Bet aš turiu negražią brašką, man vis tiek skanu. Kai važiavom į svečius, tada jau buvo laikas važiuoti. Ėjom į kavinę išgerti sriubos. Tada ėjom į kitą kavinę ieškoti sriubos. Ir jinai buvo, man negražiai atrodė, bet visai skanu. Darželį buvo burokėlį, atrodė neskani, bet skani. Man burokėlį negražiai, bet man skani. Man rožiniai grybukai nepatinka, bet jie labai skanus. Pyragas atrodo neskaniai, o nors jis esas skanus. Ar būna maistas gražus, bet neskanus? Būna. Yra tokis mėtinis kalėdinis salainis. Jis yra, wow, labai gražus, bet toks neskanus, aštrus toks. Aha. Tai skaitosi, kad būna. Man skaniai, gražiai atrodo tortas, bet jis man. Radijo namai, tai labai, labai gerai. Radijo